Na, tai sveikos merginos, tai ir aš, Ramunė iš Panevėžio. Ir šiandien yra pirmadienis ir noriu pradėti naują video. Tai dabar nesuksiu ruletę šiandien, noriu pabandyti štai šitą merginą pasiuvinėti, nes jau senokai siuvinėjau ir kažkaip apie ją jau kelias dienas sukosi mintis, reikia ją pajudinti. Tai štai tokia yra mergina su perlo auskaru. Ir ką aš turiu padariusi, tai va parodau, ką aš turiu padariusi. Šviesa geriau bus gal. Tai štai, tai čia yra štai rūbo jau truputį klostė matosi, tai galim pasižiūrėti dabar, ką aš čia matau. Tai va štai šita klostė. Ir jinai čia biškai nukirpta, taip išeina. Tai va, šita vieta ir dabar einu va čia į viršų. Ir labai norisi pajudinti ir galvoju, šiandien vėl turiu galimybę pasiuvinėti truputį ilgėliau. Tai vėl pabandysiu per valandą pasižiūrėti, kiek šitam darbe pasidarys man kryželių per valandą. Neimsiu fono, nes jeigu foną, tai vat, reikia siuvinėti, tai 1 valandą galiu pabandyti vien tik foną, reiškia vienu siūlu, vat galim suskaičiuoti. O aš čia dabar imsiu štai šitą plotą, va čia jau pradėjau. Ir 1 valandą siuvinėsiu štai šitą plotelį. Ir tada žiūrėsiu, kiek padarau dygsniukų ir galėsim palyginti su katinu, kurį praeitą savaitę rodžiau. Kiek pavyko per 1 valandą siuvinėti katino. Tai va tiesiog man įdomu pasidarė palyginti, kiek realiai galiu padaryti kryželių per valandą, nes kartais žmonės klausia, kiek laiko užtrunka siuvinėti. Mėnesį, sako, 2 mėnesius. Nu, aš sakau, ne, metus ir daugiau kartais būna, ne. Tai va, tai tiesiog norisi pasižiūrėti. Na ką, einu siuvinėti ir dabar galvoju, gal aš jums šį kartą jungsiuos po valandos, kaip ir su katinu bandžiau, bet tik tiek, kad su katinu labai nesimato, nes labai maišalinė. Čia turėtų jau matytis rezultatas po valandos. Tai susitiksim po valandos, jum po sekundės, o man po valandos ir parodysiu, ką man pavyko pasiuvinėti. Na ką, parodau. Praėjo valanda laiko ir pasižiūrėkit, tai yra 109 kryžiukai padaryti. Va, 109, tai taip pasikeitė mano siuvinys. Tai dabar einu pailsėti ir eisiu dar valandą kokią pasiuvinėti ir parodysiu, kasgi toliau. Na, praėjo man dar 2 valandos. Ir štai tiek paaugo darbas. Daug? Nelabai. Tai 2 valandą išėjo padaryti 222 kryželius, o dar 1 valandą 243 kryželius. Ir iš viso čia yra padaryta dabar 574 kryželiai. Tai va šitam plotelį. Tai va, daug ar mažai, nežinau. Tai taip išeina, kad man į valandą gaunasi ten maždaug apie 200, nu, sakykime, 40 kryželių. O dabar, nu ne dabar, bet noriu dar tą darbą truputį pasiuvinėti ir, kaip sakiau, noriu padaryti juodą spalvą, vieną spalvą, kad nereiktų kaitalioti, nes čia vis tiek buvo, nu vis tiek yra kaitaliojimo nemažai, tuo labiau, kol laiko gaištasi, faktiškai ten, kad reikia surasti siūlus, pagal, nu, kurioje vietoje planšetėje yra pas mane koks siūlas, tai vis tiek reikia susirasti pagal numerį, pagal siūlą, kol susirandi, kol įsiveri į adatą. Tai va čia gaištasi laikas. Ir dabar realiai aš pamatysiu, kiek laiko aš sugaištu, nes dabar imsiu tik vieną juodą spalvą ir siuvinėsiu pirmyn atgal, irgi valandą laiko ir pasižiūrėsiu, vat, kiek išeis dygsnelių, nedigsnelių kryželių. Jūs irgi pamatysit rezultatą, jum netrukus, o aš eisiu siuvinėti. Na, tai sveikos ir ką, rodau dabar čia. Tai siuvinėjau vien tik juodą spalvą, vienu siūlu. Prieš tai pasiruošiau daugiau, kad nereiktų vynioti ir tiesiog buvo įdomu, kiek aš padarysiu per valandą kryželių. Tai žinokit, padariau 339 kryželius per valandą, tai palyginus su anais tikrai nemažai.
Taip kad vieną spalvą siuvinėti vis tiek čia gaunasi nemažai, daug greičiau einasi viskas. Tik tiek, kad truputį galbūt nuobodu, dėl to, kad viena spalva pirmyn atgal, tai šitą vietą aš galvoju siuvinėsiu, tai arba tada, kai, labai daug galvot negali arba nereikia, ta prasme, kažką įdomaus, jeigu žiūri, tai tada galima čia negalvojant. Aišku, prieš tai reikia tą ribą pasidaryti, kad nenuvažiuoti, kur nereikia į lankas. Tai už tai dabar darau šitą. Ir tada čia, pavyzdžiui, vieną siūlą pasiuvinėjau. Tokį dvigubą aš pasiėmu. Čia dvigubai, tai 2 siūlus sudedu į vieną. Ir tą visą siūlą siuvinėjau, tada einu čia pasiuvinėti. Ir va taip padarau. Šiandien ryte, pavyzdžiui, irgi turėjau laiko, tai 2 siūlus išsiuvinėjau, štai čia 2 kartus pasiėva. Matote, galiukai yra, aš jų nebekaišioju, nes čia kai siuvinėjau, išsiuvinėjau ir aš nukerpu. O dabar norėčiau dar vis dėlto pabaigti va šitą plotelį. Kiek aš čia užsibrėžusi, noriu šitą plotelį pabaigti, tai šiandien Eurovizija, tai aš manau, man pavyks tikrai pasėdėti ir padaryti. Gal ir anksčiau pabaigsiu, pažiūrėsim. Paskutinis įsijungimas su mergina su perlo auskaru. Tai pasižiūrėkit. Vis dėlto padariau tą plotelį, kur buvau užsibrėžus, va čia va. 1, 2, 3, 4, 5. Čia nepabaigiau, nes jau kažkaip jau buvo naktis ir jau nebenorėjau. Ir čia reikia eiti į šoną, tai vienu žodžiu, va, šitą padariau ir dar plus pasiuvinėjau juodo fono. Tai šiandien jau yra trečiadienis, jau su šituo darbu 3 dienas praleidau, tai noriu aš jį padėti į šoną. Džiaugiuosi, kad pajudinau, tikrai neblogai pajudinau šitą darbą, nes jeigu šitais kryžiukais, tai su ta juoda spalva, čia kaip pasiuvinėjai, tai labai greitai jis prisirenka kryžiukų skaičius didelis ir dabar jau šito darbo turiu padariusi 10%. Tai va, ir dabar norėčiau eiti, išsisukti ruletę ir pasižiūrėti, kągi man šį kartą ruletė išsuks. Nes nesvarumą, kaip sakiau, irgi kiekvieną savaitę imsiu, tai aš galvoju, nesvarumą pasimsiu rytoj, kadangi vėl bus rytoj Eurovizija, tai labai smagiai siuvinėjasi ir tada miegas neima. Ir vakar puikiausiai išsėdėjau iki pat pabaigos ir labai džiaugiausi, kai Lietuva papuolė į finalą. Tai va, gerai, einu sukti ruletę. Šiaip ne taip atsukau ant merginos su perlo auskaru, va, nes paskutinis darbas šitas buvo siuvinėtas ir dabar sukam ir žiūrim, ką išsuks. Va, elniukas. Gerai. Elniuko, kiek atsimenu, tikrai liko labai nedaug, tai liko padaryti backstitch'o visą, apvedžioti ir faktiškai turėtų būti pabaiga. Atsinešu parodyti, kur čia mano tas elniukas. Va, mano elniukas, matote? Čia dar tas žmogeliukas. Tai ką, ir kiek atsimenu, tai reikia tikrai, va čia aš pradėjau jau backstitch'ų daryti, va matot, pradėjau ant dovanos va čia įvedžioti, tai dar reikia visą dovanas sutvarkyti, tada čia ragiukuose, šituose skambaliukuose dar bus apvadų, čia šalikė dar kažkur mačiau yra apvadų ir bus pabaigtas darbas. Čia vat kūnelis jau visas, man atrodo, sutvarkytas, jeigu aš gerai atsimenu. Tai va, tai tikrai nedaug turbūt liko. Kažkur, jeigu pagal sagą žiūrėti, apie 500 kryželių. Tai kadangi backstitch'ų kitaip skaičiuoja sagą, tai va žiūrėsim. Kiek čia man užtruks laiko, tai nežinau. Įdomu tiesiog pasidarė, pažiūrėsiu. Bet tikrai bus šią savaitę pabaigtukas, tai faktas. Na ką, einu siuvinėti šitą darbą. Tadam! Štai ir turiu pabaigtuką. Dar vienas pabaigtukas mano skrynelėje. Mano elniukas pabaigtas, visas pabaigiau, visą backstitch'ų, viską ir štai toksai šaunuolis elniukas lauks savo rėmelio ir galiu dar parodyti iš arti, kaip atrodo viskas. Va, gražiai pabaigta, pagaliau. Tai dar vienu darbu mažiau turėsiu. Štai. Labai džiaugiuosi, kad pagaliau aš jį padariau. Kaip jum? Gražus, ane?
Na, o dabar tada dar parodysiu nesvarumą. Pasiėmiau siuvinėti po šito elniuko, tai parodysiu, kiekgi padariau. Nesvarume pabaigiau šitą va plotelį. Kaip ir žadėjau, padariau štai čia. Tai čia yra 1300 kryželių padaryta. Tai šią savaitę jau norma padaryta. Viskas. Pasidėsiu kitai savaitėjai. Ir dabar eisiu pasimti burtų darbo, nes šiandien yra 15 gegužės ir Kryžiukų namuose, kaip atsimenat, yra burtai. Ir man iškrito darbas, tai reikia padaryti 1000 kryželių. Tai va, einu atsinešiu aš tą darbą ir parodysiu, kaip jisai atrodo. O čia daug nepasakoju, nes kadangi dažnai matote, tai ką? Ką čia ir pasakota, ne? Gerai, einu atsinešti darbą. O iškrito štai šitas darbas žiema. Tai aš tikiuosi, kad šį kartą neprisikviesiu sniego, nes jau atšilo oras arba šalčio, nežinau, atšals oras, lyg tai nežada atšalimo. Tai aš labai tikiuosi, kad aš siuvinėdama šitą žiemą bus gerai viskas, šilta. Tai va, juokauju aišku. Tai dabar ką aš siuvinėsiu? Dabar norėčiau va čia tam kampe turbūt siuvinėti, aš taip galvoju, vis tiek norisi maždaug susilyginti man čia, bet taip dar čia toli viskas. Tai galvoju va čia vis tiek baigsiu čia siuvinėti, ką reikia, kažkokiom spalvom, dabar neatsimenu. Čia turbūt baltą reikia pabaigti, va čia va neišsiuvinėta, man atrodo, yra. Va čia va matosi, kur siuvinėta, o čia dar neišsiuvinėta. Ir tada eisim toliau žiūrėti, kas toliau. Na ką, einu siuvinėti, nes 1000 kryželių tai visai nemažai, bet galima padaryti. Iki. Na tai sveikos dar kartelį. Rodau, ką nuveikiau. Matot? Tai geriausia matosi štai šita dalis. Tai čia dabar padariau 1021 kryželį. Tai geriausia matosi čia. Po to čia dar papildžiau, va šitą vietą užpildžiau. Tada truputį pasiuvinėjau čia baltų siūlų. Čia pilkų siūlų pasiuvinėjau ir gavosi tiek, kiek gavosi. Paėmiau šitą vietą tam, kad gerai matytųsi, kad tikrai kažką padariau, nes kai reikia Kryžiukų namuose dėti nuotrauką, tai jeigu būtų viskas baltų siūlų, tai nelabai kas matytųsi. Va čia žiūrėkit, baltų siūlų ir vat nelabai matosi, ne? Reikia labai gerai prisitraukti, kad pamatytum, kad čia tikrai yra išsiuvinėta. Na, kol kas žiemos neprisikviečiau, tai padedu į šoną šitą darbą ir dabar atėjo laikas sukti ruletę. Einu atsinešiu kompiuterį ir pasižiūrėsim, kokį darbą savaitgaliui man išsuks jisai. Štai mano ruletė. Jau elniuką išėmiau iš ruletės, tai dabar liko 11 darbų ir dabar atsukau ruletę ant žiemos, dėl to, kad ką tik ją siuvinėjau, nes tai buvo Kryžiukų namų burtai. Taip, kad dabar žiūrim, kągi ruletė šį kartą man išsuks. Pasižiūrim, negi vėl žiema. Ne, kadangi aš ją ką tik siuvinėjau, tai tikrai antrą kartą nenoriu siuvinėti, nes tikrai galiu prisišaukti žiemą. O šito visai nenorima, ne? O, žiūrėkit, kas bus čiurlionis. Labai gerai. Tikrai džiaugiuosi, kad čiurlionis, nes šiandien yra šeštadienis, šiandien Eurovizija, tai galėsiu ilgiau laiko skirti čiurlioniui ir daugiau galėsiu pasiuvinėti. Ir galiu parodyti dabar, kiekgi aš to paveikslo jau turiu padariusi. Tuo atsinešu pasižiūrėti. Na va, mano čiurlionis, štai matote, kiek aš jau padariusi esu. Ir dabar jau va čia praeitą kartą čia siuvinėjau, tai dabar norėsiu siuvinėti štai šitą gabaliuką. Ta gabaliuką ir šiandien yra šeštadienis, tai ir pasižiūrėsim, ar man pavyks ar nepavyks per vakarą išsiuvinėti gabalėlį.
Turėtų pavykti dėl to, kad čia yra, vis tiek jau yra daug tamsių spalvų, ta prasme daug turėtų būti ne pavienių kryželių. Nu, pažiūrėsim, kaip man seksis. Tai šitą pamatysite jau rytoj, tai yra sekmadienį. Ir pažiūrėsim, kas pavyks padaryti man. Iki. Paskutinis įsijungimas šią savaitę. Ir rodau, ką nuveikiau. Ir kaip matote, čia pasidėjau vašelį. Tai man liko tiek siuvinėti. Bet dabar jau yra 8 valandos ir noriu jum video įdėti. Už tai dabar dar čia gabaliukas, matote, tai čia pasižiūrėjau sagoj, tai dar virš 300 kryželių reikia padaryti. Tai aš pagalvojau, kad aš noriu jum dabar, pabėgo, pafilmuoti. Tai va, ir liko faktiškai čia dabar jau liko tik tai viena spalva ir būsiu padariusi šitą gabaliuką 3 ant 5. Ir viena spalva. Ir kiek čia dabar iš viso esu padariusi, kur čia mano dabar turiu šalia planšetę. Taip, tai dabar yra 703 kryželiai padaryti, dar plus 304. Nu, tai va, ir gausis virš 1000. Labai džiaugiuosi, kai bent jau 1000 pajudinu tuos didžiosius darbus. Tai va, tai čia yra, dar priminsiu, va čia jau saulės tos yra spindulys, rankos. Ir čia matote, eina ranka, o čia grinai fonas tarp rankos ir šitos merginos. Ar karalienės, nežinau. Tai tiek, noriu pasakyti, kad tokia mano savaitėlė buvo. Tiek padaryta. Ar daug, ar mažai, nežinau. Jau nebeatsimenu, ką ir filmavau. Tai va dabar sėsiu, sudėsiu visą medžiagą, kurią turiu. Ir ką noriu pasakyti dar, tai jeigu turite savo aplinkoje žmonių, kurie lietuviškai nesupranta, tai žinokite, kad pas mane video galima pasirinkti angliškus subtitrus. Tai va, jeigu kam nors įdomu, iš jūsų pažįstamų, užsieniečių gal turite, tai visai būtų smagu, kad pasidalintumėt mano šitais filmukais ir jie gali tada pasiskaityti. Tai čia trumpa reklama. Ir ką, geros savaitės, lauksiu laikų, lauksiu komentarų, parašykite. Labai smagu juos skaityti ir susitiksim jau dabar kitą savaitę ir pasižiūrėsim, ką kitą savaitę man duos. Iki.